Tūkstantis du šimtai žiūrovų nuo oficialius šių rungtynių skaičius sužinos jau tik po dvikovos, bet aš net nebūtų turas ir dar po šio turo laukia 29 ir 30 turai ir viskas užsibaigs. Na, nebent turėsime tokią dramą, kaip turėjome
25 minutė, rezultatas tampa 4-1. Kazimas Adarunu yra sveikinamas. Dar kartą ši situacija, keliamas kamuolys čia ir Adarunu hat-trikas. Trys įvarčiai Polio Štigerio sąskaitoje. Mūsų savo komandoje. Puikia vosų pasiruošęs pasirodyti aikštė ir Kirilo Siličius. Pernai taip pat, beje, rungtynevęs. Ne, galva. Ir Adarunu muša 12 įvartį. Dar vienas jo ritualas atsidėkojant sirgaliams. Ačiū už šypsį.